Anglijai stovi linksmai kadaruojant. Oi, kaip džiaugiasi mano tai širdis. Nu, kaip pagalvokite. Linksmai šitą, žinai, kad stangriai stovi linksmai kadaruojant. Šiaip tai mes sakome riešutas, ar yra netikėjusių mergelkų? Jei, kaip mūsų kaime ir tą berną turime, žinau, kad viena akim neprimato šlubas. Bet kiek auksinių pakasę turime, tai jau tikrai rasime. Žinau, kad to riešutas tai vaisingumo. Oi, žinau, kad santokos simbolis, tai taip pat linkiu tų riešutų visuomet turėti. O sako, jeigu dvigubą riešutą įsidėsi į piniginę, tai visus metus turtingas būsi. Na, o kokie palinkėjimai, sako, tu palinkėjimai. Na, ką palinkėtumėt mūsų tam ūkyje su šeimininku? Palinkėti, kad jai sako linkėjimai visi labai geriai įsipildo. Galsos, dar nu. Diego. Geri ar ne, šitai visi, žinokit. Diego, kągi, ir aš už tos palinkėjimus gerus, žinote, kad mūsų ūkis atklėsėtų, kad amžinai būtų galsa, darna, kad geras derlius ir aš noriu pavaišinti tuo sūriu. Na, pusiau žemaitiškų, bet vis tiek visi valšinksitės. Bet šiaip tai dar norėčiau, kad ir pajudėtumėt. O, kaip norėčiau, kad ir pajudėtumėt, žinokite. Ratą, visi ratą. Labas, ačiū, ačiū. Ojei, ačiū.